statams, ir suprantate, aš jau pradėjau šnekėti, ir vaikas eina, žodžiu, iš istorijos vaikas kaps eina į Lietuvoje, ir tokio pokyčio pasisakymus yra pakankamai sunku teisingai sudėlioti, kadangi, žinote, jeigu mes dėstom ar 5000 metų, ar 7000 metų, ar 3500 metų, ar 700 metų per 20 minučių, to yra pakankamai sudėtinga. Nežiūrint to, kad kai kurie žmonės tai padaro pakankamai patraukliai ir įdomu. Kadangi detalės neturiu galimybės leistis tiesiog dėl to laiko formato, norėčiau pradėti nuo to, kad iki 1990 metų Lietuvoje judaika, žydų istorija buvo nagrinėta tokia kokia dabar. Mes praėjome 25 metus, ne 25 metai tyrimų studijų atsirado žmonių, kurie moka kalbos, kurie supranta bendrą situaciją, akademikos įvairiausiose diskusijose, įvairiose disciplinose dirba. Ir žmonių skaičius atsiradęs praktiškai Lietuvoje kiekvienam universitetui yra žmonių studijų, kurie dirba tose temose. Jeigu kalbėsime apie 1992 metus iki to, Lietuvoje nėra nieko, be keletą išimčių, sakykime, kalbotyroje, tas pats minėtas Lenkinas, lietuviškoje emigracijoje, va čia gerbiamas Tomas Venskova, saugus išėdėjus, kurie dirba vienai par kitaip su judaika, su žydiškom temom, yra vakaruose, aš tyrėjai, kurie tyrė Lietuvos žydų paraitį ir kalbotyrą, ir čia turime gerbiamą edukaciją, kuris užsiminėja lietuviškų jidiš, na, praktiškai visą 90 metų iki to ūkinio laikotarpio. Periodizacija yra, na, kaip ir biografija labai svarbu, kadangi mes kalbam apie Lietuvos žydų paveldą, tai visų pirma reikėtų pradėti nuo to, kad vis dėlto mes paprastai įsivaizduojam kaip Lietuva, nėra visiškai ta Lietuva, žydiška ta žodžių prasme, žydiška Lietuva yra kur kas didesnė, jinai praktiškai rengia visą Lietuvos didžiosios kunigaikštystės buvusią teritoriją. Na ir pirmos žinios, kurias mes turime apie Lietuvos žydus, siekia 14-15 amžius, įvairius duomenys, kurie mums reikia, kad žydų duomenys egzistavo Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje, ir anksčiau yra pakankamai fragmentiškai. Yra teiginių, kad, sakykime, antkapiai yra, kad jau pačių Vilniuje yra ištyresnių laikotarpių. Dabar Lietuvos žydų kilmės prasme, kaip jie atsiranda šitose teritorijose, kurios yra visiškai labai retai gyvenamos teritorijos, atsiminti, kad tom pačiu 15 amžiaus pradžioje, tai pačioje Žemaitijoje gyventojų tankis buvo maždaug 4 gyventojų 1 kvadratinį kilometrą. Labai retai gyveno teritorijoje, ir miestų raida vyko paprastai laisvų žmonių, atsikėlusių žmonių sąskaitą. Na ir pirmosios privilegijos, tai tos to pačio Vytauto Lietuvos žydams apgalvino privilegiją. Akivaizdu, kad jos yra susijusios labai glaudžiai su lenkiškomis privilegijomis, bolesno pamažiai iš amžių privilegijos, pirmos iš 13 amžiaus pasilgės yra didžiojo privilegijos. Ir iš principo lietuviškos privilegijos jis tai replikuoja, atkartoja, kas buvo pasakyta lenkai. Iš karto, aš kadau, man turėjo kreipėti dėmesį tai į privilegijose egzistuojančių į toleranciją, nepersiekėjimo elementus, pavyzdžiui, tenais kaltinti kraujo vartojimo žydus buvo draudžiamo privilegijose. Nežinant to, kad praktika buvo kaip kitokia, žmonės nėra labai atsižiūrėti, žinant, kad tam susit panašiai ir panašiai. Tai, žodžiu, situacija nebuvo tokia vienareikšmė, kaip buvo paprastai dokumentuose deklaruojama. Tačiau pirmosios Lietuvos žydų bendruomenės, kurios sustoja 14-15 amžių, jos pakankamai nedidelės, mes kalbam apie 4000 žmonių, tai tas įvaizdis, kurį mes paprastai turime iš 19-20 amžių, iš kitų miestų, iš miestelio situacijos, jinai, aišku, 14-15 amžių buvo kaip kitokio. Kaip minėjau, bendruomenė, visų pirma, jinai turi savo privilegijas ir kas labai svarbu pažymėti Lietuvos Lenkijos abiejų tautų respublikų kontekste.
žydų bendruomenės, žydų bendruomenės nariai, jie yra laisvi. Jeigu daugumą Lietuvos Lenkijos paskyrybos gyventojų 90%, iki 90% priklausomai nuo vietos, buvo įbaudžiavinti vienai per kitai, tai žydai buvo laisvi gyventojai, jie buvo miestų gyventojų privilegijų rėmose, aišku, buvo viena iš subgrupių, panašių privilegijų grupių buvo ir daugiau, Lietuvos Lenkijos kontekste taip pat ir Armėnija, taip pat iš pokarčių vėlesnių laikotarpių, tik tai, kad tos dauguma bendruomenių, pavyzdžiui, škotai asimiliuojasi, labai sparčiai buvo negausios bendruomenės. Jeigu lankysitės tuose pačiuose Kėdainiuose ir ekskursijas, paprastai vežatės Kėdainius, tai irgi matote, kad tas daugia konfesinis, daugia etinis pokalbis miestų yra akivaizdžiai yra matomas, ir tiek architektūra, tiek įvairiausiuose materialinės kultūros pavadų elementuose. Na, kas labai svarbu, apie ką mes paprastai šnekam, kada šnekam apie Lietuvos žydų istoriją, tai mes visų pirma šnekam apie savivaldybę, autonomiją. Ir autonomija, 4 kraštų taryba, 1925 metai, autonomija yra skirta visų pirma, kam yra mokesčių rinkimai. Ir akivaizdu, yra įvairiausios šaltinės pasekmės tos autonomijos, bendruomenės veidai, jos socialinių intusumų, socialinių pagalbų ir panašiai. Bendruomenė, žodžiu, be autonomijos negali egzistuoti. Ir autonomija praktiškai rinkimų naikinti tokio pobūdžio, kokio neegzistuoja 16-18 amžiaus pirmoje pusėje, apie 1750 metus, kad turėtų, kad buvo bandoma žiūrėti abiejų tautų respublikoje mokesčių reformą, pirmasis žydų gyventojų surašymas su tautų įvykdystą. Na ir bandymai į žydų klausimą tuo laiku 18 amžiaus antroje pusėje nagrinėti iš principo, kaip vieną iš miestų klausimų buvo akivaizdu, ar akivaizdus, jeigu imsim didžiąją Seimo laikotarpį 1927 metai, puikiai matysi, kad visos diskusijos yra susijusios su miestais, kad žydų gyventojų būklę ir iš principo visi Seimas visiškai teisinių sutikimą abiejų tautų respublikos gyventojų mažynėms. Na, demografija prieš 19 amžiaus pabaigos ir keičiasi pakankamai sparčiai. Lietuvos didžioji kunigaikštystė tuo laiku gyveno labai 20-30 tūkstančių. Su padalijimais situacija iš principo keičiasi, tos tendencijos savotiškai nustumamos atgal. Carinės Rusijos imperijoje atsidūrė didžioji dalis Respublikinės Lietuvos teritorijos. Užnemonės laukyje, bet tuo laiku iš principo yra laikoma carinė imperija laikos nuomonės, kad žydai turi būti apartos tradicinės tokios tradicinio požiūrio, kuris yra vilkčybė, mūsų bažnyčios tėvų darbuose katalikiškoje Europoje, kad žydai turi būti liūdėjimas krikščionybės pergalės. Na, panašia politikos laikas ir carinės Rusijos imperija, kuri iš principo visom priemonėm siekia žydų priespaudos politiką, kaip ir visų kitų mažumų atžvilgių, man jokių teisių niekas neturėjo, visi buvo carinės imperijos pavaldiniai. Ir teisų praktiškai tie imperijai niekas neturėjo. Na ir tos partikuliarinės teisės žydų bendruomenė išliko, socialinė, ekonominė, kultūrinė ir panašios priespaudos vyravo visą 19 amžių. 19 amžius pakankamai sunkus ir kultų prievolė. Tačiau jau 1880 metai vakarą prasideda žydų nacionalinis judėjimas, kaip ir dauguma kitų arba konfesinių grupių carinėje imperijoje pradėjo savo nacionalinį judėjimą. Plinta sionizmo idėjas, plinta žydiškojo socializmo idėjas, plinta religinės politikos šalininkų idėjos. Dalis žydų jungiasi į bendrą imperijos
įvairiausių politinio pobūdžio, politinės partijas, na ir labai lietai de facto vyksta lėtas emancipacijos procesas, kuris, na, baigiamas tiek 1917 metais. Na, 1917-18 metai, žmogų centrinė imperija, turime tarpukario Lietuvą, tada tarpukario Lietuva, Lietuvoje gyvena tik apie 150 tūkstančių žydų, tai yra kur kas mažiau negu tose vokinėse lietuviškose bibliotekose atsiradę Rusijoje. Na ir ta bendruomenė yra, na, tik fragmentas to, kas buvo anksčiau. Ir aišku, vienintis elementas, tai visų pirma, kūrinis elementas, kalbinis elementas, kalba, kultūra, vienija, tuose įvairiuose valstybėse atsakytusiuose iš bendruomenės, tai su Lenkijų, dabar į tada Baltarusijos socialistinė respublika, atsibūdė Tarybų sąjungoje, Latvijoje, kuris Lietuvos žydų atsibūdė, Ir akivaizdu, kad ta raida jau yra labai specifinė, jinai yra įtvirtinant ir tą tokią tipo tapatybę, apie kurią mes šnekame, apie litvakišką tapatybę, nes dabar čia labai mėgėjai ir apie tai šnekėti ir įvairiuose renginiuose, kad litvakiška tapatybė yra pabrėžiama, tačiau ta litvakiška tapatybė yra iš principo na, tos raidos, kurią mes turėjome tarp kurio Lietuvoje, pabrėžiant bendruomenės specifiškumą iš Na, bendruomenė, kaip minėjau, 150 tūkstančių. Pagrindinės kryptis kalbų vartojimo, tai iš kitos pusės stiprėjantį hebrajistų judėjimą, spauda, gausesnė yra jidiš kalba, mažiau gausi yra hebrajų kalba, spauda. Ir bendruomenė turi apie 11 tūkstančių mokinių ir studentų, kurie mokinasi įvairiausiose mokslo studijų institucijose Lietuvoje. Na, iš jų lietuviškas eina 3,5 tūkstančių, jau yra 38 metų pabaigą, 38-39 metus. Na, ta tokia kalbinė integracija su daugumo gyventojų atitraukimas nuo to partikuliarizmo, kuris buvo būdingas tipiniam tokiam feodalinėm visuomenėm, kur visi skirtingose konfesinės grupės gyvenimo skiriai tuo laikotarpiu, kur jie nebūtų keistis. Na ir ta Lietuvos Respublikos laikotarpiu būdinga, aišku, ne tik teikinių raidos aspektai, nauja visuomenė, naujų pagrindų, Lietuvos Respublika. Tuo laikotarpiu atsiranda ir Lietuvos Respublika kenčia nuo tam tikros ekonominės depresijos, emigracija, visą laikotarpį, tiksliai mes tikslių nežinom, kaip vyksta 2000 žmonių išvyksta į užsienį, migruoja, pietų Afrika, Palestina ir panašiai. Tuo pat laiku, aišku, žydų bendruomenės neateina tie politiniai klausimai, kurie buvo susiję tarp diskusijose ir konfliktuose tarp Lietuvos ir Lenkijos Respublikos dalis, didelė dalis Lietuvos žydų bendruomenės visie už sienos, kaip sakome, už demarkacijos linijos ir Vilniuje. Na ir 39 metais Lietuvai atgaus Vilnių, na, demografija irgi pasikeičia, tikra prasme, nes nuo 150 tūkstančių žydų bendruomenės skaičius išaugo iki 20 tūkstančių ir procentiškai skaičius Lietuvos žydų bendram gyventojų skaičių išaugo. Na, galima pasakyti, kad ta kultūrinė konsolidacija, ekonominė konsolidacija, tas pavidalas, kurį gavo Lietuvos žydų bendruomenė, tai yra raidos rezultatas. Na ir visą tai nubraukė 40-41 ir antro pasaulinio karo metai, kur iš principo bendruomenė yra sunaikinta. Kitaip sakant, mes iš to klestinčio 300 tūkstančių žmonių apimančių bendruomenės, jeigu kalbant 16-17 amžius, bendruomenė traukiasi į dabartinės Lietuvos teritorijos rėmų, kažkur tampa tapatinama išimtinai tik su Lietuvos Respublika, nežinant to, kad žmonės gyvena su pačiu Baltarusijoje, jis yra vadinamas Litvakais, Lietuvos žydais ir panašiai. Tačiau de facto situacija yra tokia, kad tarpukariniai sampratai tiek istorijos, tiek visuomenės didžiausią
ženklų žymėta. Ir dabar holokausto bendruomenės sunaikinimą aš dabar nenorėjau, kad norėčiau jūs daugiau leistusių tam skirti, kad jau čia kolegų pasisakinėjęs, ir man užduotis buvo ties 700 metų per 20 minučių, tai aš tikiuosi pabandžiau jūs kiek įmanoma sparčiai greitai išdėstyti. Akivaizdu, kad tai yra labai toksai paviršutiniškas skrydis iš tos istorijos, bandymas vystyti per tą istoriją ir yra daugybė klausimų, yra daugybė ir akademinių kontroversijų, yra įvairių debatų, yra taip pačioje Lietuvoje, Lietuvos žydų istorijoje yra skirta mažiausiai 20-20 knygų išleista, daugybės straipsnių, tai žodžiu, čia yra susiformavęs atskiras akademinis laukas. Tai žodžiu, to aš norėčiau užbaigti savo pasisakymą, dėkoju jums už dėmesį. Ačiū Šarūnai, išleidžiame Šarūną į šią konferenciją, dėkoju Šarūnai ir paprašysiu.